Labas draugai ir visi, kas mane stebi, kas mane žiūri. Linkėjimai iš Venecijos. Ilsimės su žmona. Ir šis video, kaip visada, ne apie tai. Taigi, šį video norėtųsi pavadinti keisk savo standartus, keisk savo normas, keisk savo įsitikinimus. Mes pastebėjome, kad mes visada pritraukiam, sakykime, pritraukiam visada tai, kas yra mūsų norma. Kažkas rūko žolę, matyt, kitam irgi norma. Vinieca, ne? Tokia. Išblaškė mane. Taigi, kas yra standartas, kas yra norma? Aš gal pasakysiu iš karto, kad jūs suprastume. Mes negalime pasiekti nieko kito, ką jau esame pasiekę, su tais pačiais įsitikinimais vidiniais, su tais pačiais vidiniais standartais, tai yra, kaip mes žinome, kad aš negaliu nesimaudyti kasdien, tarkim, tai yra mano standartas. Yra žmonės, kurie maudosi gal kartą į mėnesį, tarkim, ne dėl trūkumų vandens ar dar kažko, bet tiesiog jiem nereikia. Vaikštas, midl, taip toliau. Ir tai, nu, tai irgi labai svarbu. Tai irgi labai svarbu suvokti. Bet žinutė mano daug gilesnė. Kas yra, ką reiškia gilesnė? Man dar dažnai klausia žmonės, kad ką man daryti, jeigu aš noriu pasiekti, tarkim, didesnį atlygį arba sukurti santykius netokius, kaip dabar esu sukūręs, arba man pasitaiko tokie patys vyrai, arba tokios pačios moterys, arba iPhone'as, aišku, man patinka, bet kartais toks jisai. Arba aš noriu visą laiką nusipirkti už tiek pat tokią pačią sumą automobilį, arba keliauju visą tą pačią Turkiją, man niekaip nepavyksta kažkokią tai išeiti, kažkokią, sakykime, kitokį lygį gyvenimo pragyvenimo. Ir aš sakau, tu turi pasikeisti, manęs nesupranta, kaip pasikeisti. Sakau, tu negali pasiekti, kaip negaliu, taigi kiti gali, nes mes labai sutapatinam save su kūnu. Nu, tarkim, taigi, va, tas milijonierius toks pats sveria ir dar net negražesnis už mane ir mažiau žino ir netoks išmintingas, bet jis turi daugiau. Kaip pavyzdys? Ne, pas jį vidinį įsitikinimą, vidinę normą, vidiniai standartai kitokie. Todėl aš visada sakau savo komandai arba tiem žmonėm, kuriuos jeigu mokinu verslus arba verslininkus, kai mokinu, arba šiaip tiesiog žmonės, sakau, to, ko tu dabar tikėji, tai, ką tu dabar darai, tu negali pasiekti daugiau. Ką reiškia daugiau? Duodu pavyzdį. Jeigu jūs mokat važinėti su dviračiu, jūs negalite važiuoti su motoroleriu, nes su motoroleriu reikia naujų įgūdžių. Sukti rankeną, kad važiuotų, nereikia sukti pedalų. Tai yra, jūs, tarkim, pedalų jau nebesukat. Šitas įsitikinimas, šitas norma, jinai dingo. Jos nebereikia. Bet reikia dabar išmokti spausti ir sukti rankeną. Arba automobilis, jeigu jūs mokat važiuoti dviračiu, liktai važiuojat, galbūt net gatvę, arba motoroleriu važiuojat gatvę, bet nereikia laikyti linksvaros automobilių, bet reikia rodyti posūkius su kažkokio tai perjunginį. Reikia žiūrėti tris veidrodžius, nes pas motorolerį yra tik du. Supranta, tai yra kažką liautis daryti, kažkokius tai, jo, sakykime, keis standartus, o kitus pritaikyti. Kažkas sakys, nu, įgūdžiai, taip, čia ne viskas taip paprasta, čia tokia galima sakyti ir ezoterika. Suprantat, mes negalim mokėti visko. Kad kažkur nueiti, mes turime kažką nustoti daryti, o kažką pradėti. Bet vietoj to. Ir čia, iš čia ir iškyla visi tie psichologiniai triukai, vat kaip mes rūkyti, reikia, nežinau, pradėti gerti apelsinų sultis, arba kaip mes gerti. Tu negali mes gerti, nustoti, vartoti alkoholį. Jeigu tu nepakeisi tą vartojimą į kažką kito. Kažką kito malonaus, faino, kitokio, sveikesnio. Tarkim, nu, kaip irgi pokytis yra, nustoti gerti šnapsą ir pradėti žiūrėti gerti alų, paskui nustoti alų, gerti vyną, paskui vyną šampaną ir paskui šampano vandenį. Tai yra pakeisti. Todėl daugelis iš jūsų, kas nori kažko atsikratyti, mano, kad yra blogi įgūdžiai ar dar kažkas, jūs negali to padaryti, nes reikia padaryti pokytį, tai yra transformacija. Vienas miršta, kitas atsiranda. Ir ne šiaip savo šitą idėją pasakyti, jums atėjo būti Venecijoje, nes jūs žinote, kad Venecija skęsta. Jis skęsta, jinai grimzda į dugną, jie bando visaip gelbėti, bet taip kaip jie statė ją, taip kaip jinai dabar yra pastatyta, tokiais pačiais būdais instrumentais jie neišgelbės.
reikia kažko atsisakyti daryti, nustoti, jeigu, sakykime, gelbėti, gal pradėti statyti, gal statyti viršų. Tai yra, veiks tik tai tie nauji metodai, tai yra nustoti daryti. Bet mes esam tokie sieslus, ryšlus, nežinau kaip norite, kad mums labai sunku pasikeisti. Užsitėsia mano kažkaip video, bet aš noriu išsamei paaiškinti. Manau, kad dauguma iš jūsų jau pagavo tą kampą, ką aš noriu pasakyti, bet vis tik tai netaip lengva tos įgūdžius pakeisti. Kaip pakeisti mano vargšo įgūdžius į turtingo? Protas iš kartos atsakė, reik šaibų, pinigų, ne. Kaip man pakeisti, kad aš savo skundžiuosi ir džiaugtis gyvenimu? Tai pradėk džiaugtis, lengva pasakyti. Kaip aš nusivyliu bet kokiais įvykiais gyvenimiškais? Tai pradėk džiaugtis ir vertinti šią akimirką. Aha. Pagalnat mintį, bet jeigu jūs tą suprantat principą, pas jūs viskas paveiks. Taigi, linkėjimai iš Venecijos, tikiuosi kažką įdėgio jums gero į galvą, naudokitės. Ačiū visiems, kas žiūrėjote, pasimatysime kitą video. Iki.